So I guess we're ending for today. That's it. Time is up. Tai gerai, sako, mes turbūt jau pabaigsim. Aš noriu viskai pasakyti apie mes da, aš kalbėjau su Gražina, atrodo, kad tikrai aš atvažiuosiu atgal June, kaip sakant, tai yra anglių 6 mėnesių, birželio mėnesių, gal apie 15 mes suruošim suvažiavimą, kur galės žmonės su manims pagyventi, tai bus čia labai bus, kaip sakant, tu išmoksi viską daryti ir bus mažesnė grupė, tai viens su kitu dirbsim, kaip sakant, ir išmoksi viską, kaip sakant, labai paprastai, kaip sakant, susitvarkyti. Bet tuo pačiu laiku aš noriu pasakyti, kad aš su mano ta drauge, su drauge Daniela, mes turim suvažiavimą šitą sausio mėnesių tarp 7 ir 14 Kostarikoje. Tenais jau kai ateis sausis, tai jau jūs sakysite, o čia šalta, tai gal norėtumėt kur nors šiltai, bet malonai, tenais yra 3 kriokliai prie to mūsų namų, kaip sakant, ir ant jūros. Tai ir tenais gali masažuoti su krokliais uždyką, visokių, kaip sakant, yra laukinių gyvulių, vaisių, tai būtų įdomai apsilankyti. Jūs galite pažiūrėti ant mūsų website, vadinasi Viktoras Retreats. Retreats, kaip sakant, tai .com. Arba jūs galite pasiteirauti su Gražina, gerai? Tai ačiū, su meilė ir gal jūs norėsit, atvažiuosite ir gal rytoj. Su Dievu. Aš norėjau, man labai tas petys skauda. Tau skauda? Gerai, atsisveiks. Ir jis ypatinis. Visą laiką. Atritašai. Žinai, jūs vienintis maistus. Mažai davau. Turėtų visiškai užstoti ir gerti daug. Ar jūs tas mašina dėl sunkus?